Prieš artėjantį Lietuvos ir Škotijos futbolo rinktinių susitikimą, abejonės mūsų šalies galimybėmis laimėti išreiškė ir futbolo ekspertai. Manau, kad Škotijos rinktinė kaip visada yra daugiau jėgos, propaguoja jėgos žaidimą. Taip, kad oras, ką mes šiandien matom, matomai bus panašus oras ir rytoj aikštė bus sunkiai pažliugusi. Ir manau, kad Škotijos rinktiniai tai yra parankiau, kadangi jie yra fiziškai tikriausiai stipresni. O Lietuvė daugiau mėgsta techninį žaidimą. Ką demonstruoja dabar Lietuvos rinktinė, tai nu, nėra tokios, kad būtų jau labai geros, kad būtų labai gera nuomonė apie Lietuvos rinktinę. Pralaimėjimai Ukrainos rinktinėje, pralaimėjimas Baltarusijos rinktinėje. Iš principo, tai Baltarusijos rinktinėje beviltiškas žaidimas visiškai. Tai aš nežinau, nu, gal treneriai išvelgia, ką nors tokio, ko mes nematom. Be abejo, pats žaidimas yra labai, labai primityvus. Ir tos perdavimai yra atliekami, labai daug daroma klaidų perdavimuose. Taip kad pačio žaidimo nėra. Be abejo, optimizmas tai yra gerai, be optimizmo niekur negali eiti, bet vien tik žiūrėt, kad kiek tenka girdėti jo komentarus, tai tik tai viskas gerai ir nieko blogo. Nemanau, kad tai yra gerai toks požiūris į žaidimo nagrinėjimą. Manau, kad Lietuvos rinktinės žaidime yra labai daug problemų. Kol kas sunku ką nors išvelgti tą teigiamą. Čia tik jie patys žino, ką jie teigiamai įnešė tą komandą. O žiūrovai žiūrint iš šalies, arba tie, kurie kažkada žaidė futbolą, tai kol kas to teigiamo nieko nemato.